Labadiena, Seimo dažnis klausytojai. Šiandieną susirinkome lankytojų centre pasikalbėti tema, kodėl visuomenė taip nemėgsta Seimo, kodėl apklausų duomenimis Seimas dažniausiai rikiuojasi reitingo lentelių apačioje. Ir šiandieną pas mus atvyko pasikalbėti šia įdomia tema sociologas, socialinių mokslų daktaras Vladas Gaidys. Nepriklausoma valdybų narė, daug metų dirbusi su politinė komunikacija Orijana Mašalė. Sveiki. Ir politologas Alvydas Lukošaitis. Labadien. Tai pirmiausia klausimą norėčiau užduoti Vladui gerbiamam. Gal galėtumėt pasidalinti naujausių paskutiniųjų apklausų duomenimis, koks kai visgi yra tas reitingas pasitikėjimas Seimo arba gal nepasitikėjimas Seimo kaip institucija? Nu, jeigu kalbėti apie šį mėnesį, rugsėjo mėnesį, maždaug 12% pasitikė. Ir virš 50% nepasitikė. Nu ir čia ne tai, kad koks išskirtinis rodiklis, nu jis buvo ir praeitą mėnesį, ir prieš metus panašiai, kažkur tai gal kiek tai fluktuoja, bet dar labiau tokia nepasitikima institucija, tai partijos būtų, o Seimas gana stabiliai. O taip, lyginant, sakykime, nuo nepriklausomybės laikų, jeigu taip pat vis tiek tą statistiką jūs sekat, analizuojat, ar buvo kažkada kažkoks pakilimas, kad nu, pasitikė vis dėlto? Taip, buvo. 90-ieji metai, aukščiausiai taryba. Tada buvo žymiai daugiau pasitikinčių. Bet kai buvo tik tai šviežiai išrinkta. O toliau gana sparčiai pradėjo mažėti pasitikėjimas Seimu ir mažas jis jau buvo ir prieš 20 metų, nu, o paskui tenais tam tikros fluktuacijos buvo, pakilo pasitikėjimas Seimu, kai vieną prezidentą impeachmentas, kaip ten, apkaltos procesas buvo, jis gana ilgai truko ir Seimą daug rodė ir visiems patiko tas dalykas, Seimas pakilo tada. O minimumas Seimas buvo pasiekęs praeitos ekonominės krizės metu, 9, 10, 11 metai tuo laikotarpiu. Ir ten buvo gal 5-6% pasitikėjimo vidurkis per metus, nu, labai jau žemas. Nu, šiuo metu jau 5-6 metai gana toksai stabilus, at, kaip minėjau, ten 12%. Jeigu galima papildysiu, o pats aukščiausias, jeigu neklystu, po sausio įvykių buvo. Taip. Metais, o kiek maždaug? 86. Nu, taip, jau ten. Taip, taip. O kaip jūs manot, kodėl toks yra vis dėlto? Ar čia gal mes nieko neišskirtiniai, gal visam pasauly taip yra, kad visam pasauly. Nu, iš tikro, parlamentai nėra ta institucija, kurią žmonės labai mėgtų. Pasažodis, parlamentas parlė kalbėt. Tai lietuviškai būtų kalbinyčia ar ten, ką jau pagal tą žodį žmonėm nelabai patinka. Bet yra šalis, taip į šiaurę žiūrė, Skandinavijos šalis, į vakarus, Niderlandai, Liuksemburgas, tas kampas, Austrija. Nu, čia priklauso ir nuo to politinio ciklo fazės, ar prieš rinkimus, ar po rinkimų klausia. Bet visiems, šiaurės vakarai ten yra Seimų pasitikima. Vat, į pietus, į Ispaniją, į Italiją ir ten Graikiją, ten kas ten nori, ir Izraelis beje, o šalis, kur nepasitikima parlamentais, nepasitikima Seimu, nu, pagal Eurobarometro duomenis, čia Lietuva, nu, pasigirti nieko negali, ten paskutinis Eurobarometras prieš metus buvo, prieš tas pandemijas, prieš viską, nu, ten paskutinė vieta, tiesą pasakius, ne kokia, tai, nu, matai, čia metai liko iki rinkimų, jau ten gal žemiau yra, bet niekaip ten. Bet lyginant su prezidento institucijos pasitikėjimas, nu, kažkaip visada taip gerokai aukščiau būna. Nu, prezidento labai aukštai paprastai būna, dažniausiai, ypač jeigu kaip asmenį vertina, tiesiogiai išrinktas žmogus ir politikas, ne bet ką išrenka, taip sakant, ir visi prezidentai, nu, išskyrus vienas epizodas buvo, turėjo labai aukštą. Nu, tiesiog Seimo prigimtis, parlamento prigimtis yra tokia, kad
jau retoj šaly galima surasti ant tų mėgėjų. Gal aš tiesiog pasakysiu žmogaus balsu, kaip žmonių paklausė, kodėl jūs nepasitikite Seimu, klausiama tų, kurie pasakė, kad nepasitikė. Čia sugrupuoti atviras klausimas buvo. Savanaudžiai gina tik savo grupės interesus, čia 29% atsako. Nevykdo pažadų, vieną kalbą, kitą daro melagiai. Čia vat parlamentą paralė, daug kalba, vat, 22%. Nerūpi paprastų žmonių Lietuvos interesai, 20%. Priima blogus įstatymus, įstatymus kaitalioja, nepriima gerų įstatymų, 14%. Nieko nedirba, nelanko posėdžių, daug kalba, mažai daro, 10%. Dabar Seime nesutarimai, nuolatiniai skandalai, 10%. Blogėja gyvenimas, jie nesprendžia problemų, 6-7%. Ir paskutinis, iškinė toks ir svarbus, prasivogia korumpuoti. Čia paskutiniai iš 8. O daugiausia susieta su tokiais, kad kažko tikėjosi, kad kažkas tai bus ir niekas nepasikeitė, kalbėjo susitikimuose, kad tą padarysiu, kai visi susirinko, kažkas ir nepadarė to. Tiesiog tokie prigimtiniai dalykai, nors dėl nelanko posėdžių, matyt, kad čia teoriškai įsigyvendinamas dalykas. Žmonėms atrodo, kaip į darbo nevaikšta. Bet realiai greičiausiai, kad sunkiai gyvendinamas. Virš Seimo tik tai dangus yra, ką nori tą darbą. Aš dar gal, Vladai, paklausiu jūsų, kaip būna tas vadinamas medaus mėno? Žinot, išrinkam naują parlamentą, tikrai tada būna tokie rodikliai pakilę. Iki kiek jie pakyla, bet jau nuo tokių procentų? Ten gal ne tiek pakyla pasitikėjimas, kiek nukrenta nepasitikėjimas. Per praeitą kartą gal 20 procentinių punktų nukryto nepasitikėjimas. Buvo 70, o tapo 50. Tokios eilės tie kritimai. Tas medaus mėno toks, nėra jis labai toks didelis. Dėl Seimo per 20 metų bet jau nebuvo ne vienos dienos, kad tas pasitikėjimas būtų aukštesnis. Tarkim, vyriausybėje yra buvę tokių išimčių, tokių gerųjų. Aš papildyčiau, pasitikėjimas pagražėjo taip, maždaug 10 punktų, bet tas medaus mėno būna gana trumpas. Trunka tas mėnuo apie 4-5 mėnesius. Ir paskui vėl viskas reversas įsijungia ir pradeda viskas grįžinėti. Taip kad ta viltis, lūkestis, tikėjimas dega rusena neilgai žmonių galvose. Ir čia jau giluminės priežastys, dar apie galbūt pakalbėsim. Tai ir pakalbėkim, Alvydai, kaip jis vis tiek daug tų tyrinėjimų visokių. Bet žmonių tas tikėjimas, pasitikėjimas, jis mūsuose yra labai toksai rezervuotas, saikingas. Parlamentas yra sudėtinga institucija. Žymiai paprasčiau žmogui išreikšti savo pasitikėjimą ar nepasitikėjimą, suprantant, kas yra policija arba ugniagesiai gelbėtojai. O čia parlamentas, labai mandrai jisai atsiranda. Daugybė tenai kompetencijų, įgaliojimų, funkcijų, ne kiekvienam suprasti, ką jis daro, ką turėtų daryti. Bet šiaip, kaip paklausė, tai visi labai žinom, tai ranką pakėlė, ir, o tai darbas ten. Tai čia, toks, ko gero, taip atrodo daugelį. Išmano apie politiką dauguma piliečių, kaip ir apie krepšinį Lietuvoje, bet tas išmanimas yra iš tikrųjų paviršutiniškas. Mes dabar turėsim labai svarbų įvykį, Seimo rinkimus, tai rinkėjų aktyvumas, nusiteikimas dalyvauti rinkimuose, balsuoti, pasirenkant kažką, nedžiugina. Aktyvumas yra iš tikrųjų nedidelis, lyginant su brandžiomis demokratijomis Europoje.
Ir tai užprogramuoja jau iš karto tam tikrą santykį su parlamento institucija. Žinot, jeigu aš priliečiau pirštą prie savo kūdikio, tai aš jį mylėsiu, pasitikėsiu, tikėsiu jo iki neterminuotai, jo iki begalybės. O jeigu čia maždaug pusė piliečių net nesudalyvauja rinkimuose, tai reiškia du dalykus. Arba jie yra tiesiog abejingi, arba tiesiog netiki tą instituciją, kam čia gaišti laiką. O jeigu tu neprisimi savo šito veiksmu tam tikro įsipareigojimo palaikyti, paremti, galiausiai šitie dalykai ir neišvirsta į kažkokį ilgalaikį pasitikėjimą. Yra labai svarbus momentas toksai, apie ką pradėjo kalbėti Vladas, ir neraminantis iš tikrųjų. Tas valstybės europiniame kontekste galima suskirstyti į tam tikras grupeles, pagal tam tikras charakteristikas. Mes patenkame į tą grupelę šalių paskutiniais metais, kuriuose piliečiai mažiausiai pasitiki parlamentais. Ir ta grupelė būtų maždaug Latvija, Kroatija, Lietuva ir Bulgarija. Tai, sakykime, tarp 10-20 nuošimčių, kur žmonės pasitiki šitą instituciją. Bet nerima iš tikrųjų kelia tai, kad tas nepasitikėjimas arba žemas pasitikėjimas parlamento institucija trunka labai daug metų, tęsiasi daug metų. Ir judėjimo kažkokio proveržio, kažkokio pozityvo nėra. Yra šalių, kurios na, panašiai kažkada atrodė šituo parametru, kaip ir Lietuva, ta pati Lenkija, ta pati Rumunija, bet jau jos yra dėl tam tikrų priežasčių, aplinkybių iššokusios iš šitos grupės. Ir... O ką tokio padarė? Dabar sunku pasakyti, reikėtų tenai labai pasigilinti, bet drįščiau atkreipti dėmesį į tai, kad kažkada stipriai nesiskyrė pasitikėjimai parlamento institucijose ir toje pačioje Lenkijoje, ir toje pačioje Vengrijoje. Ir abi šalys jau yra pabėgusios nuo tos grupelės šalių, kurios prasčiausiai atrodo, kalbant apie pasitikėjimą parlamentais. Na, žinome, kokia yra politinės valdžios sandara, struktūra tose šalyse. Žinome matyti tam tikrus pasiekimus ekonominėje, socialinėje plotmėje. Ir galima ieškoti čia priežasčių. O gal specialiai nieko ir nedarė, gal tiesiog taip pasisekė, kad taip susiklostė. Iš tikrųjų, ar čia buvo tam dirbama dėl to ir toks tas geras rezultatas, ar tiesiog? Aš dabar jau jaučiu, kad pradėjau kalbėti labai sudėtingai, tai biškai apmaudu. Bet iš tikrųjų, jeigu sukurti tam tikrą raktą šitos problemos atrakinimui, tai ir pasirimiant teoriją, tai iš esmės yra du aiškinimai. Vienas kultūrinis vadinamasis, kitas institucinis. Prie kultūrinio to aiškinimo yra iš tikrųjų net sudėtinga prisiliesti, labai viskas rimtai atrodo ir nepakankamai ištirta, nepakankamai išsiaiškinta. Ir jisai rodo tam tikras problemas, šaknis pačioje visuomenėje. Yra kelios garsios pavardės, kurios tą problemą analizuoja. Ir vienas iš tokių aiškintojų yra Piotras Štomka, kuris labai stipriai argumentuoja apie tai, kad po sistemos kaitos, transformacijos, demokratijos dėgimo čia mūsuose, rinkos ekonomikos atėjimo, visuomenė patyrė tam tikrą traumą. Simptomai tos traumos – nusikalstamumas, pragyvenimo lygio smukimas, nedarbas, konkrečių laikotarpių vienai patrodė, dabar kitaip šitie dalykai atrodo. Ir tos traumos po sovietinės visuomenės labai ilgai kamuoja. Viso to nebuvo, sakykime, vakarų Europos šalyse, Skandinavijos šalyse, kuriuose tie pasitikėjimai parlamentais visiškai kitaip daugeliu atveju atrodo, bet, sakykime, tos pačios Skandinavijos šalys, kuriančios gerovės visuomenė, jos per daugelį metų suformavo tokį supratimą apie valstybę kaip apie bendruomenių, solidarumo kūrimą,
pas mus valstybė suprantama kaip prievartos galios monstras, instrumentas riboti laisvės, gniaužti žmogų, bausti jį, klubdyti ant kelių ir taip toliau, ir dar žiauriau būtų galima kalbėti. Nepakankamai laiko matyt praėjo, kad mes nuo viso to pabėgtume. Ir kitas aspektas, irgi glūdintis giliai visuomenėse, šaknyse kažkur, tai pasitikėjimas vienu kitais, tarpasmeninis pasitikėjimas. Tie dalykai nekaip Lietuvoje atrodo, ir jie vienai per kitaip, vienokia ar kitokia forma pasireiškia ir per pasitikėjimus valdžia, institucijomis, sistema ir panašiai. Tai čia irgi daugybė yra problemų. Ir institucinis aiškinimas yra paprastesnis, ieškokim priežasčių. Vadinas, šitos institucijos kažką daro negerai. Jų darbų rezultatai netenkina žmonės. Tie lūkesčiai, tikėjimas 90-aisiais įkvėptas buvo didžiulis. Per kiek ten sakė laiko Antanavičius, mes jau gyvensim kaip Švedijoje, visi džiaugiasi, visi juokiasi tuo pačiu, pasirodė, kad visa tai ne taip paprasta. Ne taip greitai turbūt. Ir pagaliau ta institucija, apie kurią kalbame, priimam sprendimų įvairiausiose plotmėse. Ir teisėkūra, ir biudžeto reikalai, ir aukščiausių pareigūnų skirimo reikalai, ir kokių tik nori politikų formavimo klausimai, ar tai būtų socialinė politika, ar užsienio saugumo, dar kažkokia politika. Viskas verda parlamente. Ir čia ne vienas priima tai, sprendimą, susitarti, o priima masė žmonių. Ir žymiai paprašiau tam pačiam valstybės vadovui, prezidentui paaiškinti, va, tokie argumentai, tokie motyvai paskatino mane priimti tokį sprendimą siekiant tokių tikslų. O čia frakcijos, pozicija, opozicija, supratimai skirtingi. Ir pagaliau tas specifiškumas parlamento institucijos natūraliai, kaip Vladas jis sakė, čia kalbėtojai susirenka ir jie ne šiaip susirenka pakalbėti, jie susirenka spręsti nuolatinį konfliktą. Čia vertybiniai įsitikinimų, pažiūrų, programų, idėjų, konfliktai permanentiškai vyksta. Ir būtų turbūt labai negerai, jeigu tos diskusijos nebūtų, ar ne? Kad tai tiesiog nebūtų parlamentas. Tai nebūtų parlamentas. Nebūtų parlamentas. Tai. Ir būtent dar kitas čia iš kitos operos pasakymas, kad parlamentas, o parlamentinė demokratija yra dėkingas dalykas ta prasme, kad būtent tai yra čia ta vieta, kurioje tu gali priimti pačius sudėtingiausius sprendimus, pasiekti kompromisus, nesimuždamas, nesimušant. Nors išimtiniais atvejais ir tai būna. Mūsuose dar nedaug, nedažnai to buvo, bet ir tai atsitinka. Žodžiu, institucija tokia specifinė, tokia sudėtinga, kad taip lengvai perprasti, paaiškinti tos problemos priežastis nėra paprasta. Ir su darbo vienas momentas, su tais aiškinimais yra kaip atskira problema siejama personalinis klausimas. Tai čia pačios personos išrinktos į šitą instituciją, tautos atstovai, kurios per dažnai lydi, na, tam tikros problemos, kurias žmonės pamato ar supranta kaip politinius skandalus, kaip rietenas, kaip interesų konfliktus ir kitus negražius dalykus. O Lietuvoje, ačiū Dievui, yra demokratija, yra demokratinė žiniasklaida, kuri tai labai mėgsta. Ir jeigu tas bus, tai politikai turėtų būti garantuoti, kad tai atsidurs viešumoje. Matyt, dar ne visi to yra patikėję. Irgi tai rodo tam tikrą demokratijos mūsų tą kelią nukeliautą. Ir tas pasakymas, kad politikų yra keliami aukštesni reikalavimai, net užtenka abejonės dėl jo kažkokio elgesio ar sprendimo, viskas jau jam karjera turėtų baigtis arba sustingti. Tai kas yra vakaruose, tai pas mus iki to dar iš tikrųjų toli tikisi išplaukti. Ir čia yra bendras nepatyrimas, bendras žalumas politikų bendruomenės arba partijų atstovų. Irgi kitas indikatorius parodantis partinės demokratijos brandą Lietuvoje.
jeigu vakaruose tu į partinę organizaciją pateksi per labai griežtus, tankius filtrus, atranką, tavo karjera bus tenai po mažiuką žingsniuką laiptelį dažniausiai. Nu, tiesiog užauginti tą. Pas mus dar gali lengvai kažkas iššokti tarsi per klaidą, tarsi netyčia, leisti savo visokį tokį elgesį, mokytis, mokytis tuo pačiu, galvoti, kad tas elgesys nėra skandalingas, kol jam žiniasklaida varpelės nesuskardens ausyse tą supratimą. Žmonės visą tai fiksuoja, žmonės visą tai mato ir kaip Vladas vardijo priežastis, tas tuščias kalbėjimas, rietenos, tenai nedirbau tik liežuvės plaka, jiems atrodo, kad to yra per daug. Na ir politikai, aišku, nuo to irgi patys savo elgesiu nesugeba apsidrausti, to išvengti, kad žmonės taip negalvotų apie juos. Oriana, tavo dar įžvalgų gal galima būtų, galėtum pasakyti, ar tai nėra kaip ir atvirumo kaina iš tikrųjų? Tas va toksai žemas pasitikėjimas parlamentu, nes taip, kuo daugiau yra matomas Seimas, kuo daugiau iš visų pusių ir užkulisiai ir visa scena, tai ar tai nėra, kad per tą atvirumą mes tos reitingus taip aukojam? Kaip? Aš nemanau, kad tai yra pagrindinė priežastis, bet su tuo yra susiję. Aš linkčiau kalbėti apie tai, kad nepasitikėjimas pirmiausia remiasi tuo, kad žmonės nusivilia pažadais. Vat, ką ir iliustruoja sociologiniai visi tyrimai, kad žmonės tikisi darbų, vietoj to negauna nieko. Ir kiekvienais metais kandidatai Seimo narius važinėja po miestus, miestelius, dalina pažadus į kairį, į dešinę, kurių tikrai negali ištesėti, nes elementariausia tai net nėra Seimo kompetencijos ir tie kai kurie dalykai. Ir žmonės tokiu būdu yra suklaidinami ir mes neveltui kalbam apie populizmo įvairias bangas, kurių Lietuvoje patyrėm tikrai labai daug ir šitie rinkimai yra fenomenalūs, kad nieko neturim tokio naujo, apie ką visi kalbėtų ir kas atrodytų kaip ypatingai rinkimų lyderiai. Tai man atrodo, va tas politikų suvokimas, kad pažadėjai padaryk, kas lietuvių tautoje yra be galo stipru. Mes vertinam atliktus darbus, mes norim, kad tie, kurie davė žodį, tą ir įgyvendintų, ir tada ateina tos nusivylimas. Antras aspektas, politikai nejaučia, turim gal pasakyti, tokią persilpną ideologinį pamatą. Ir jeigu žmogus sako, aš balsavau už dešinėje partiją, už dešinėje kandidatą, staigu po 4 mėnesių jisai Seime pereina į kairę pusę. Sako, aš kaip žmogus rinkausi būtent tai, kas yra artima mano ideologija, ko aš tikėčiausi iš savo valstybės, tuo tarpu gaunu va tokią kiprokštą. Ir labai yra įdomu va, stebėti plakatus dabar vykstant rinkiminų kampanijai, tu žiūri į pavardę žmonių ir tu galvoji, o čia jau kelinta partija šito žmogaus. Ir kaip tas žmogus va, sauliaidžia, atrodo, ar ne, ta tokia moralė, pagrindas. Vertybinis, koks yra pagrindas. Ir tas žmonės nebejotinai erzina, trikdo ir irgi galima galbūt priskirti prie tų pažadėjau, bet nepadariau. Pažadėjau, kad atstovausiu jums ten kaip kairiajam, tapau dešiniuoju arba iš vis nebesuprasi kas. Ir kalbant apie tą atvirumą, taip, aišku, jisai turi kainą ir tai, kad Lietuvos žiniasklaida smaguriauja įvairiais pasisakymais politikų, yra nieko keisto, nes patys politikai prie to prisidėjo. Ir yra gausybė politikų, kurie mėgsta tiesiog būti dėmesio centre, tas jų narcisizmas klesti, veši ir jie jaučiasi blogai, jeigu negauna dėmesio dozės tam tikros. Ir jie ieško tų visokių pretekstų pačių, kur atrodo, na, žmogau, jeigu negerbi savęs, bent jau gerbi instituciją ir valstybę, kuriai dirbi. Deja, tai... Bet jeigu poreikis toks yra ir, nu, kaip ten... Aš labai puikiai suprantu žiniasklaidos atstovus, aš puikiai suprantu nuomonės lyderius, kurie tuo naudojasi, pavadinkim, netgi tam tikrų betodariškumų, kartais ir kvailumų, nepabijosiu to žodžiu. Kartais tiesiog gal, nu, visi žmonės gyklystam, tai čia... Bet deja, man turbūt yra liūdniausia tai, kad tarptų vadinamų Seimo reiksnių mes daugiausia matome Seimo senbuvius. Ir tas irgi turbūt kursto tą ugnį daryti tam tikras nesąmonės, kad tik tai būtum dėmesio centre. Ir patys neretai nustembam, kaip šitas žmogus atrodo padaręs jau tiek prasižengimų, siūlytas traukti į baudžiamąją atsakomybę ar administracinę atsakomybę, jis ir vėl yra Seime. Tai viena bet vadinasi, rinkėjai patikė, jeigu jisai Seime, vadinasi, tos...
Taip, čia ir tada einama apie tą mūsų įtikinti. Pačių kultūrą, apie ką šiek tiek jau buvo užsiminta, kad pasitikėjimo kultūra mūsuose tokia yra labai keista. Viena vertus mes nepasitikim niekuo, kita vertus labai lengvai patikim visokiais pranašais, populistais ir ką ir matėm per daugybę Seimo rinkimų. Ir net nuomonės nekeičiam paskui ilgai. Ne, tą nuomonę keičiam paskui irgi ilgai, tik greitai, nes ten balsuojam tai už vienus, už kitus, kas tik tai gražesnis saldai netneš. Tai va taip rezimuojant tą atsakymą, manau, kad tas didelis parlamento atvirumas yra be galo geras dalykas, tik tai bėda yra ta, kad ne visi politikai supranta, koks yra jų darbas, koks yra vaidmuo ir kokią kainą tas atvirumas ir viešumas turi tiek patiems jiem, tiek Seimui, tiek visai valstybei galų gale. Kita vertus, turbūt ir visuomeniai labai gerai iš tikrųjų žinoti, kad nu, kokiam tu darbui samdai tą politiką, ar ne? Nes vis tiek čia kaip ir visuomenė įdarbina savo atstovus. Ar ne? Aš bijau, taip sudėtingai nėra galvojama, ar ne? Tai ar, bet ką ar kalbėjom, nes iš tiesų, jeigu nu, sakytų, tai čia ne Seimo darbas kelius asfaltuotų, ne? Nu, kaip jeigu ten mano, ten kažkur kiemą. Taip turėčiau tai, eiti į savivaldybę, atrodo, kalbėtis. Tai va, tai bet jeigu taip tikisi ir nu, tai va, čia dar irgi turbūt paklauso pasiūla. Ir tai visgi, o tai dabar tada ką daryti su tuo žinojimu. Aš grįžti prie to giluminio tyrimo, kurį mes jau žinau, kad bus kažkas įdomus dalykai, tai gal pereinant prieš tai galim truputį pakalbėti, vat, kas taip, ten slypi. Taip, gal jūs galėtumėte tada gal kitų valstybių, kodėl, pavyzdžiui, pas Estus yra didelis pasitikėjimas parlamentu ir gal mes galim kažko pasimokyti iš tų kaimynų. Jo, Estai iš tikrųjų stipriai kitaip atrodo, negu mes. Su Latvijais, nu, ne vien nesavėjus įsibarbinti. Ne vien sa. Kalbant apie pasitikėjimą parlamentu, tai jie yra pabėgę ir nuo mūsų, ir nuo Latvijų, ir nuo daugelio pokomunistinių kitų šalių. O seniai? Ar čia nesenas? Jo yra, bijau pameluoti, dvi, trys kadencijos, ko gero, tas atotrukis didėja. Ir Estijo dabar, kad nepameluočiau, jau patenka į tą grupę šalių po komunistinių, kur nuo 40 iki 50 nuošimčių maždaug pasitikinčių yra žmonių parlamento institucija. Skandinavijos šalyse nuo 50 iki 60 būna taip dažniausiai pasitikinčių. Tai aš tai aiškinčiau, kad skandinaviška kultūra, socialinio pasitikėjimo kultūra, ta įtaka iš Suomijos, Švedijos jau yra jaučiama Estijoje, o dėja pas mus mes esame, sakyčiau, šiek tiek kitokių kultūrų erdvėje, nors ne kartą skelbėm orientaciją į Skandinavijos šalis, politinė prasme, bet kultūrinė prasme, mes tikrai esam tolokai nuo jų, mes labiau esam tokių slaviškų kultūrų poveikyje. Įtakos sferose. Įstrigė truputį. Šiek tiek įstrigė, kalbant apie šitą bėdą. Ir dar aš drįščiau šnekėti apie institucinės tam tikras formulės politikoje, kurios yra arba paprastesnės, arba sudėtingesnės. Ko sudėtingesnės tos formulės, tai ir žmonėm susigaudyti, kas yra kas politikoje, yra sudėtingiau. Paimkim tą pačią rinkimų sistemą. Estijoje, kaip ir daugelė kitų šalių yra Europoje, yra tiesiog proporcinė sistema, pas mus dviguba sistema mišrioji. Ir tokia dalis formuojamas Seimas sudėtingiau. Paimkim valstybės vadovų instituciją Estijoje, kaip ir daugelė kitų parlamentinių demokratijų Europoje, yra tiesiog simbolinis valstybės vadovas, atliekantis tam tikras funkcijas, saikingų galių, pas mus yra galingas prezidentas, iškrentantis stipriai iš konteksto, turim racionalizuotą parlamentarizmą su stipria prezidento institucija. Ir čia yra iš tikrųjų labai rimtas reikalas, nedrįstu net kalbėti plačiai, liksiu nesuprastas, bet iš tikrųjų, kai matoja pasitikėjimus, nepasitikėjimus parlamentu, visą laiką yra tyriama, o kiek žmonės tenkina tai, kaip veikia demokratija. Vladas neleis man meluoti paskutiniais metais, kažkur apie 50 nuošimčių, galbūt dabar palipėjo šitas skaičius į viršų šiek tiek, tik tai mūsų žmonių yra patenkinti, kaip šalyje veikia demokratija. Ką tai reiškia?
kalbant apie šitą problemą, tai reiškia ne ką kitą, kad tuo pačiu žmonės masto, apmasto, ieško alternatyvių variantų tai demokratijai, kuri netenkina. Ir tada atitinkamuose režimuose tų alternatyvų gali surasti visokių autoritarizmo tam tikrais prieskoniais ir panašiai. Viena iš alternatyvų visą laiką būna tvirtoji ranka, stiprus lyderis, stiprus vadovas, patikimas. Savo laiku mes su tokiu supratimu labai greitai iki vadizmo nukeliavom, daugelį šalių ir tas yra gyva, aktualu ir šiandieną. Na ir mes turim tokią kombinaciją institucinę, tokią formulę institucinių santykių ir žmonės, kurie nepasitiki dėl tam tikrų priežasčių Seimu, turi tam tikrą alternatyvą, kurią kokią kitokią kryptimį žiūrėti, ieškant kažkokio varianto. Ir aišku, visą laiką žvilgsniai krypsta į valstybės vadovo instituciją, kuris yra galingas, stiprus ir kiekvienose rinkimuose deja kandidatai į prezidentus ateina vis galingesni, stipresni, galintys daugiau, tarsi stengiasi peršokti prieš anksčiau buvusi valstybės vadovą ir daug yra negerų dalykų, ta prasme, kad tai tiesiog kenkia parlamento institucijai, parlamentiniai demokratijai ir dėja, dėl tam tikro netoliaregiškumo, neatsakingumo, drįsčiau sakyti, yra išnaudojamas šitas kozeris politinėse kovose, batalijose ir ne pačia gražiausia prasme. Taip kad ir dar kiti dalykai, jau viešosios politikos dalykai, sakykime, kad ir tie patys aukščiausių pareigūnų skyrimo momentai, kuomet institucijos turi sutarti, suderinti kandidatūrą, kad būtų priimtina abiem pusėm, tai pas mus visą laiką verda tam tikri katilai, aplink kurios šoka tam tikrus šokius, tam tikri padarai. Viso to nėra normaliuose, grynuose parlamentinėse demokratijose. Nu ir va, yra tokių sudėtingumų ir dar daugiau čia tiesiog. Gal norėčiau papildyti tuo aspektu apie lyderius, apie asmenybės, kad mano galva dar viena nepasitikėjimo Seimu priežasčių yra ta, kad jame nėra lyderių. Pažiūrėkim, laimėję rinkimus, čia buvo praeiti rinkimai vienintelis atvejis, kai partijos pirmininkas pareiškė, kad jis ketina dirbti Seime. Paprastai partijų lyderiai matuojasi premjerą na mažiausia kurio nors ministro pozicija. Ir tuo būdu Seimas atrodo, taip, ir tada taip atrodo, kad Seimas čia kažkas nesvarbu, nevertinga, neprasminga ir žmogus balsuodamas už vieną ar kitą kandidatą ir balsuodamas į Seimą, kur liktai jisai tikėtųsi, kad pats Seimas realizuos tos jo lūkesčius, staiga vėl tampa nusivylęs. Taigi aš norėjau, kad šitas žmogus dirbtų Seime. Vietoj to aš matau, kad šitas žmogus ten dirba viceministru ar viceministre, premjero ar premjere ir tada vėl toksai lieka, o tai už ką aš čia balsavau, taigi, nes gal ne visada suvokia, ką tai reiškia. Ir tuo būdu parlamente mes nebeturim stiprių asmenybių. Ir toks irgi prasėda nusivylimo dalykas, nes jeigu mes neturim stiprių asmenybių, vadinasi, mes neturim idėjų, mes neturim drąsos, mes neturim gebėjimo keisti tą mūsų pasitikėjimo kultūros trūkumą į tą, kad mes būtume kitokie geresni ir pasidaro toksai uždaras ratas. Seimo pirmininkų, kas taps, dažnai tu, jeigu tai yra kažkokia nauja partija, tu tos pavardės netgi būni negirdėjęs, net jeigu domiesi viešąją politiką. Ir neturėdami autoritetų, man kaip Alvydas ir sako, mes žiūrim kažkur kitur ir tas va, Seimas taip atrodo iš tų tautos atstovybės lieka taip, toksai lygtai kas liko, tada atsiranda tas ar ne, lieka žmogus tiek Seimo narių, tiek ministrų, vėlgi atrodo, žmonės kalba, gauna dvigubą algą, neina į posėdžius, kaip jisai čia save kontroliuoja, kaip pats yra vykdomoji valdžia ir visi tie dalykai, manau, ir susiplakai, kad tai, kad dėja, bet tikrų lyderių nebuvimas parlamente yra iš vienų priežasčių, kodėl toks visuomenės pasitikėjimas yra menkas. Oriana palietė labai jautrią stygą, iš tikrųjų lyderių badas Lietuvoje po Landsbergio Brazausko eros. Politinis elitas visiškai tam nebuvo pasiruošęs, tai čia tiesiog nėra ką kalbėti. Bet yra kitas momentas labai svarbus, kurį tyčia ar netyčia Oriana palietė. Mes laikas nuo laiko
patys, žinodami savo konstituciją, o politikai daugelį dalių turėtų mintinai mokėti, keliam klausimą, ar mūsų sistema yra parlamentinė sistema, ar čia yra parlamentinė respublika ir panašiai. Savo laiku net buvo deklaracija, man, ar rezoliucija užregistruota Seime, kurioje buvo juodam baltą surašyta, prašom prabalsuoti už tai, kad Lietuva yra parlamentinė respublika. Prisiminti tai čia ne dėl ko kito, o būtent dėl tų sudėtingų politinių formulių, kas yra kas. Patys politikai dar bando suprasti, kai kada pritemtai pagal situaciją, pagal naudą, interesus, bet žmonėm dar sudėtingiau suprasti šitos dalykus. Taip, ir paskui ta politinė kasdienybė rodo, ypač po rinkimų kažkas nuskamba. Nu, dabar čia aš padarysiu tvarką, perkelsiu svorio centrą iš kažkur į kažkur. Čia neturėtų kilti tokie klausimai. Bet svorio centrai natūraliai persikelia priklausomai nuo asmenybių. Na, jeigu mes... Ne, tiesiog tai yra asmenybė, kuri drįsta pasimti atsakomybę ant savęs, kuri drįsta atsistoti, kuri drįsta išstoti prieš kritiką. Remo dėl taikliai pataikė. Aš visą laiką buvau įsitikinęs ir toks matyt, visą laiką būsiu. Žmogus prie sistemą, kalbant apie politinę sistemą, yra nulis. Neturėtų nuo žmogaus priklausyti tam tikro sistemos veikimo logika. Pas mus va, būtent ta liga yra. Lyderis perėjo kažkur atsisėdo, aha, dabar svorio centras bus čia. Kita kartais kitur atsisės, čia dabar jau bus galios ir svorio centras. Sistema neturėtų leisti jam taip kalbėti, turėtų visiems būti daugiau, mažiau, aišku, kiek įmanoma, kur tie svorio centrai, kas ką gali, kokios apimtys galių ir panašiai. Patys tik tai pagalvokim, kiek verda klausimų, sprendimų parlamentuose ir konkrečiai mūsų Seime. Pradėkime kalbėti apie pinigus, apie biudžetą ir panašiai. Tai jau nekalbu apie visos sistemos legitimavimą arba įteisinimą. Viskas būtent Seime atsitinka. O kai kas ten bando iš tikrųjų institucijos autoriteto, prestižo klausimas pačių politikų rankomis yra labai stipriai suteriotas, kalbant apie Seimo institucijos prestižą, autoritetą. O žmonės irgi tai mato, jaučia ir tas yra labai blogai. Gal aš tokio optimizmo truputį nešiukasi. Norėjome šitai pozityviai. Tikrai kaip čia ir bus. Nu, šiaip reikia pasakyti, kad dauguma institucijų žmonės pasitikė. Šiuo metu mes gal 30 reitinguojam tenas ir STT, FNTT, kokį pasienio tarnybą, ką tik nori. Labai daug viską. Ir bažnyčia yra. Va, tai tu, kur nepasitikima, tai nu, faktiškai nu, Seimas, partijos, tai čia garantuoti tokie dalykai. Dabar teismas, praeitais metais nukrito, kai ten su antrankiais teisėjus, advokatus išvedė per televiziją, ten visi matė, nu, nukrito ir čia reiks dar poros metų turbūt, kad jie vėl. O dauguma tai pasitikima. Ir tas pasitikėjimas, jis daugeliu atveju per 20 metų po truputį ten nu, labai lietai visą tai vyko, kaip policija. Tai buvo neįgiama institucija prieš 20 metų, kurie tik tai ten keliuose pinigus tau traukia ten, nu, kariuomenė, kurie ten nieko neturi ten. Šiuo metu policija yra viena iš labiausiai pasitikų ir kariuomenė, šalia kariuomenė ir policija. Ir jie tą padarė per 20 metų, va, tai, kas nukrito per 20 metų ir teisingai, taip, žiniasklaida. Vat jie buvo pasiekę prieš 20 metų nematytus kažkokius rodiklius, Europoje buvo pirma vieta ir žiniasklaida žmonių gynėjas, vienintelis gal gynėjas tokioje priešiškoje aplinkoje. Šiuo metu tai yra vidurį Europos, nieko ten tokio, o dauguma institucijų yra vertinamos pozityviai. Vladas tarsi akcentuoja, ką kalbėjom, institucijų kitų reitingai, pasitikėjimai tarsi juda. Tam kontekste reaguoja tam tikras aplinkas, aplinkybės, priežastis ir juda. Parlamento
reitingas daug metų yra, nu, daugiau mažiau tokiam pačiam lygiui, žemam lygiui. Ir nu, tai nematyti, į tai nereaguoti, nesimti kažkokių, kad ir politinių korekcinių sprendimų sistemoje, tai tiesiog nu, yra nepateisinama ir nesuprantama. Bet dar iš tiesų, nu, kas to, kad turėtų įvykti, kad nu, va, Seimas kiltų į tas aukštumas? Nu, nes čia taip atrodytų, ką bedarytum, vis tai tiek visi, ai, visi klausimas tiesiog ant liežuvio galo ir visi tai žinom, na, atitinkamai turėtų pirmiausia Seimo nariai įvertinti savo elgesį, savo tam tikras institucinės žaidimo aprūpinimo taisyklės, kurios susijusios su parlamentinėm privilegijom, išlaidom parlamentinėm, statusu konstituciniu dėl imuniteto klausimų. Turi pagaliau, kad ir nebūtų kažkokių esmingai kitokių sprendimų šitais klausimais, bet turi būti išaiškinta žmonėm normaliai, ką tai reiškia, kodėl yra ir panašiai. Ir atitinkamai visą tai atvirai deklaruoti žmonėm reikėtų. Tai čia mažų mažiausia. O galima aš dabar truputį paprieštarausiu jums? Nes jeigu teisingai jaučiu, tokia intencija būtų, lyg tai vat, reikėtų kažko atsisakyti. Taip reikėtų. O man atrodo kaip tik priešingai, kad mes turim problemą tą, kad patys talentingiausi, geriausi mūsų šalies žmonės neina dirbti Seimo nariais. Nes atsakymas labai paprastas. Atlygis yra labai mažas. Pagarbos atsakomybė nėra, didelė. Atsakomybė yra milžiniška, jeigu tu suvoki, kokį tu darbą darai, aišku. Ir plus reputacija savo labai tikėtina. Taip, tave, tu nuolat esi dėmesio centre, tave nuolat kritikuoja netgi iš tavęs tyčiojasi. Tai mano galva, mums reikėtų kaip tik daryti priešingai. Nu, aš manau, galime turėti truputį kitką tokių, nu, sakyčiau, paprastą dalį, kanceliarinės išlaidas. Aš manau, kad daugelį, didžiumai daliai žmonių tai asociuojas, nu, trintukas ir pieštukas. Nu, ką dar galima? Nu, sasivinys. O ten kažkas sumas. Tai pavadinimai, tai reikia kitą pavadinimą. Ne trintukas, pieštukas, nu, kažkokia tai nu, lietuvių kalba turtinga ir tiksliau galima pavadinti. Bet gal čia yra problema, kad neturėtume turėti visokių trintukų, pieštukų su pavadinimais galvoti apie juos, bet mes turėtume galvoti apie visas kokybiškas darbo sąlygas ir geriausią Lietuvoje darbo užmokestį. Ir tada turėtume visai kitokius turbūt kandidatus ir žiūrėdama dabar vykstančius debatus per nacionalinį transliuotoją turbūt taip iš liūdesio nekikentume, matydami išsilavinimo lygį, suvokimą, ką, kokį darbą jie dirbs. Ir taip, atlyginimas Seimo narių yra vienas mažiausias Europos Sąjungos šalių tarpe. Patys Seimo nariai šitą klausimą tiesiog bijo judinti. Savo laiku buvo vieno parlamento kadencijos pabaigoje pateiktas šitas klausimas, kad atvirai nustatyti atlyginimą, kad žmonės matytų, neprisigalvojant kitokių įėjimų, ale kaip lėšas parlamentinėm išlaidom ir panašiai. Bet aš netgi ne tą turėjau omenyje, Oriana, imuniteto klausimas. Žmonės supranta, kad jis yra per platus. Šitas klausimas yra dėl tam tikrų suprantamų istorinių priežasčių atsiradęs. Žmonės supranta, kad jis per platus. Neturėtų būti taip apsaugotas tautos atstovas šiais laikais. Tai nereikalinga. Tiesiog to neperžiūrėti, neįvertinti ir atvirai kalbėti, aiškinant žmonėm, negalima. Arba atostogų klausimas. Ir čia ir konstitucionalistai spaudė, kad reikia sutvarkyti šitą klausimą, kad normaliai atrodytų. Tiesa, daugelį demokratijų tas klausimas nėra reglamentuojamas. Praktiškai gal tik Rumunija turi atostogas įteisintas. Taip, išimtiniai atvejai, bet vis tiek įtraukit šitą klausimą į darbotvarkę, priimkit sprendimus, tuo pačiu aiškindami žmonėm, kad kaip turi būti, kaip yra priimtina ir panašiai. Bet tokių, gal būtų sudarsim dėl vieno dalyko, kad visą tai dėl politinių partijų. Kompleksiškai. Ne taip, va, imant porazinėlę, kas yra dabar pat bandoma, apsinekėkim, ką daryti su atostogom. Nu, kad lieka šalia krūva kitų neįspręstų, kaip čia pavadinti, teisinio statuso, ar ne, klausimas. Jau perinam filosofinį supratimą, labai apibendrinantį, abstrahuojantį viską. Tai aš pasakyčiau taip, turi atsirasti žmogus, lyderis, kuris apskritai keltų klausimą vyrai ir moterys. Ką darom, kad
parlamento reitingai, visuomenės požiūris, pasitikėjimas parlamentu keistusi, judėtų, nebūtų į šalis. Ir ta programa, veiksmai, politinė valia ir kažkokie sprendimai, kažką darant, siekiant pakeisti, neatsiranda žmogaus, kuriam tai skaudėtų. Paskutinis žmogus, kuriam apskritai skaudėjo kažkas iš parlamento gyvenimo, buvo Česlovas Juršėnas, pasakyčiau. O paskui tiesiog partiniai interesai labiau viską nusveria, pozicijos. Ir dar ironizuosiu, ir yra sakoma, prasta komunikacija. Bet kiekvienas irgi ten Seimo pirmininkas, kai tai interviu, kai pradeda savo kadenciją, sako, aš gerinsiu Seimo komunikaciją ir Seimo įvaizdį. Nes net nesuvokia, kuo skiriasi įvaizdis nuo reputacijos, kad komunikacija tai yra tavo darbų pasekmė ir tada visada yra kalta už viską komunikacija ir dar paskui jau ta blogesnė stadija, kur žiniasklaida būna kalta, nes vat viešina visus tos. Oriana, ką pasakot, viskas labai svarbu ir tarsi pataikot pirštu į akį. Aš noriu pasakyti, kad žmonės žino pagrindinės parlamento funkcijas, bet retas, kuris pasakys, kad viena iš svarbiausių funkcijų yra komunikacinė, informacinė žmonių. Noriu pasakyti, kad nei vienoje valstybėje nerasite nei vienos institucijos, kuri taip labai, esant kažkokiai nelaimiai, socialiniai įtampai, kažkokiam negeram kontekstui visuomenėje, kuri taip netrauktų žmonės prie savęs padaužyti langų ir dar kažkaip tenai išlėti emocijas. Pirmiausiai ta institucija, pirmiausiai žmonės susirinks prie parlamento, ne prie vyriausybės, ne prie prezidento institucijos ar kokio teismo. Langus, jeigu reikės daužyti, garantuotai, pirmiausiai parlamentui daužys. Ir kodėl taip atsitinka? Tai gal čia dar suvokia, kad parlamentas atstovauja valstybę? Atotrūkis. Taip, atotrūkis. Kaip ir pas mus, dvi Lietuvos savo laiku čia buvo įvardintos, ir elitas, ir ten daržovės, ir panašiai, tas atotrūkis labai jautėsi, ir žmonės visą laiką primins, nu jūs jau ten per daug atitrūkė, per daug pabėgė nuo mūsų, mes imamės veiksmų. Ir vienas iš veiksmų tais metais, kuomet atėjo 2008-ais atitinkamos politinės partijos suformavo vyriausybę ir susirinko atitinkamos krizės akivaizdoje, sprendimų kontekste atitinkamos, susirinko žmonės ir pasielgė atitinkamai su tais langais, tai nieko stebėtino. Natūrali reakcija žmonių į susiklošiusią situaciją. Ir jau taip turbūt einam į tą pabaigą, tai ką daryti? Taip, tai ką dabar daryti, jau mes tas taip identifikavom, tas, dabar vis tiek tas artėja rinkimai. Aš taip pasakyčiau, kad pats svarbiausias dalykas yra politikai, jų elgesys ir jų vertybės. Ir nei vienas Seimo kanceliarijoje dirbantis žmogus, nei vienas politologas, sociologas neįspręstų problemų, kurias dėja bet atneša patys politikai. Ir jeigu iš jų neina pagarba šitai svarbiausia valstybės institucijai, jeigu neina pagarba savo darbui, savo kolegų darbui, tai dėja tie dalykai nepasikeis. Ir antras mano toks kategoriškas pasakymas, turi atsirasti stipri lyderystė, turi atsirasti žmogus ar žmonės, kurie pasakytų, taip, mes keisime Seimo tokį, kaip jį žinome šiandieną. Ir tada natūralu, kad atsiras komanda ir kompetentingų žmonių ir Seimo kanceliarijoje, kurie padės tai nebejotinai gyventinti. Ir manau, kad per porą metų tikrai būtų galima padaryti labai ryštingą pokytį, kuris dar per porą metų jau galėtų duoti pirmuosius rezultatus. Tai mano tokia būtų du esminiai receptai. Komunikacija ne apie tai, ką tu sakai, bet apie tą, ką tu darai. Tai būtent taip. No, pritardamas ir antrindamas irgi sakyčiau, kad turi būti lyderystė, keičianti lyderystė. Nežiūrinti, susitaikanti ir dar kažkaip besielgianti, bet turinti politinės valios keisti. Aišku, ne visi dalykai yra pakeičiami. Pasitikėjimas parlamento institucija yra fundamentalus klausimas, dažnai būna anekdotiškų tiesiog situacijų, kai patys politikai nesupranta, kas yra pasitikėjimas visuomenės institucija ir kas yra imidžio konstravimas ar įvaizdžio konstravimas. Įvaizdžio konstravimas, įvaizdis yra trupinėlis šitos problemos. Taip, kad tokius dalykus kaip žmonių domėjimasis politika, įsitraukimas į politiką, bendruomeniškumas, taip vienos priktelėjimai nepadarysi. Tai ilgalaikis procesas, labai sunkiai tie dalykai rutuliuojasi, bręsta po komunistinėse visuomenėse. Pabandykim kažkokiu paprastoju būdu išmušti žmonių pasitikėjimą politinėmis partijomis.
Matyt, tikrai nepabėgom nuo tų laikų ilgesnės distancijos, kad žmonės neprisimintų, ką reiškia ta valdančioji partija, partinis žmogus ir panašiai. Dalyvių skaičius partijų veikloje auga labai lietai, tikriausiai dabar yra iš viso sustojęs. Bet kai kurie dalykai tai tiesiog darytini, apie tai kalbėjom, dėl tų taisyklių žaidimo, pačių Seimo narių, dėl interesų deklaravimo. Pagaliau, svarbiausia funkcija, parlamento visą laiką, sakau, yra atstovaujamoji. Labai dažnai mes per tą suveltą rinkimų sistemą užsimirštam, kad būtent čia žmonės nepadaro tautos atstovai tai, ką turėtų padaryti. Dar su vienmandatininkais, tai nu gerai, čia jau mes važiuojam pas rinkėjus, darbas su rinkėjus, o šitie sąrašiniai, tai ką nori, tą susigalvoja ir tuo užsijuma. Tai ir pagaliau aktualija, Seimo rinkimai. Padarykim, dar neaišku, kaip tas virusas paveiks žmonių aktyvumą rinkimuose. Siekim visom išgalėm, visi, kas tik ką gali, turėtų padaryti, kad tas aktyvumas bent po trupinėlį auktų, o nebūtų tenai kažkur įstrigęs. Kai toksai aktyvumas, tai tiesiog apie legitimumą institucijos, apie pasitikėjimą instituciją gerėjantį, yra labai sudėtinga kalbėti. Čia viskas į šalę. Ir, nu, vėlgi, galim grįžti prie tų pačių lyderių. Reikia lyderių žmonių, į kurios žmonės žiūrėtų didelėm akim, tikėjimo, pasitikėjimo akim ir sektų jos, eitų paskui jos. Kiek metų jau mes to neturim. Tiesiog lyderystės problema iš tikrųjų yra politikoje daugiau negu akivaizdi. O pasekmės tos blogybės, tos problemos mes na, dažnai tiesiog nesuprantam, nesugebam įvertinti. Vladai. Nu, tai aš irgi sutinku ir dėl lyderystės, dėl Seimo narių ten išprūsimo, kokybės, taip sakant, to darbo. Bet kita vertus, nu, aš nesitikiu, kad per artimiausias 30 metų pasikeis pasitikėjimas Seimu. Nu, nu gal šiek tiek, būtų labai... tikrai jau per tiek daug metų, tai gal taip nors. Va, ir man tai kol kas buvo ir turbūt artimiausiu metu ir bus, kad tai toks atskaitos taškas kitom institucijom, kurios auga aukštyn, kur pasiekė daug rezultatų vat, per tą laikotarpį, vat, Seimas ir partijos vat, toks atskaitos taškas, kaip nereikia daryti. Iš tikrųjų, pasitikėjimas parlamentu yra labai stiprus tikėjimo demokratija indikatorius. Visokie tyrimai rodė, kad mūsų visuomenė, labai lyginant su kitom pokomunistiniam visuomenėm, labai palankiai žiūrėjo į tos laikus, į tuometinę sistemą, politinę, į ekonominę sistemą, ne taip kritiškai, kaip ten kažkokie kiti posovietikai vadinamieji. Tai čia va, yra indikatorius labai stiprus ir tie rodikliai ir pasitenkinimo demokratija nejuda, ir parlamento institucija pasitikėjimas nejuda, nu, prie kurio prižėlusios ir visos kitos problemos, įskaitant tikėjimą reikalingumu politinių partijų, geriau jų visai nebūtų, ir to parlamento nereikia. Labai dažnai žmonės tai pabrėžia, įsivaizduodami, kad reikia tvarkos, reikia tvirtesnės rankos, o čia tiesiog... Gal truputį optimistiškiau norėčiau pabaigti, visgi čia taip jau vyrai nuleido tokiam gaidom, kad manau, kad mūsų kaip lietuvių labai stipri savybė yra savikritiškumas ir toks noras nusiplakti rykštelę. Nors iš tiesų iš širdy tiki, kad gal visai ten nėra taip blogai. Gal visai mes šitą Lietuvą visai gerai gyvenam, jo, bet čia, ai, taip, geriau, pas mus tokios frazės, kaip kad kuklumas yra dorybė, taip, tai čia taip, yra taip. Papasakoti, kaip mūsų šalį gerai sekas, oi, tai čia nepadaru, taip. Kad tau gerai sekas, tai neduokdėjo, nes kaimynas. Grėsti, ką čia dabar. Taip. Tai man atrodo, kad mes per tuos 30 metų pasiekėm fantastiškų rezultatų kaip šalis. Keičiasi mūsų karta, keičiasi požiūris. Galbūt tie pokyčiai nėra tokie greiti, kaip mes visi norėtume. Ir aš vis gaičiau, netgi lažybus Vlado, kad neprireiks 30 metų, kai parlamento pasitikėjimo reitingai bus gerokai aukštesni. Aš norėjau klausti, Vlado, čia optimistinis ar pesimistinis scenarijus 30 metų. Pesimistinis. Gerai, tai... Aš pritardamas, Oriana, iš tikrųjų, bet vis tiek galvoju sukasi, galėjom padaryti daugiau.
pasiekti daugiau. Nu, čia dabar jau nieks nežino. Šituose tyrimuose yra tokie teoretikai, Hibingas ir Patersonas, kurie labai stipriai akcentuoja laikmečio aplinkybės. Va, kodėl šoktelio 21 metais tas pasitikėjimas aukščiausioje taryba tuometinė? Nu, ta nelaimė, tragedija sutelkė tautą, visos problemos kitos į šalį ir tik tai svarbiausia, gynė širdis Lietuvos, gynė šitą instituciją, jinai daug ką simbolizavo. Dabar kitas laikmetis. Bet klausimas ir problema tuo pačiu po narystės Europos Sąjungoje, po tų visų rodiklių, po to baltiško tigriškumo. Ir visi tai supranta, mato, kas nėra aklas ir visiškai nejautrus. Reitingai parlamento institucija, nieko, nėra indikatorius šitiems laimėjimams, pasiekimams. Ir čia yra tiesiog užkoduota problema, kurią turi matyti ir kuri turi būti kažkaip sprendžiama. O tas socioekonominis kontekstas, makroekonominiai rodikliai, kurie vienai per kitaip turi išvirsti tam tikrą pilnėjančią kišenę žmonių į pragyvenimo lygio rodiklius. Jie labai svarbus. Tai mums vis negana. Taip, jie labai svarbus iš tikrųjų yra ir teoriniuose apibendrinimuose. Bet vėlgi, kartojus, atsiprašau, vėlgi tai niekaip netlėpia pasitikėjimų parlamento instituciją. Reikia sakyti, kad čia yra problema ir reikia kažką daryti, jau net nereikia. Tai. Aš tai visai pabaigai noriu tik priminti, kad šiemet švenčiam steigiamo Seimo šimtmetį ir beje ten į rinkimus atėjo virš 90% rinkėjų, tai va, paroda kaip tik mums už nugarų teisė ir pareiga, tai iš tiesų gal va to, toks ir su tokiu palinkėjimu, kad visgi buvo milžiniškas pasitikėjimas, ta prasme, žmonėms buvo didelė šventė ateiti į rinkimus ir atiduoti savo balsą už kažką, tai va ir kažkaip ir norėtųsi gal susigražinti tą tokį didelį pasitikėjimą, tą tokią šventę, kad va rinkimai ir mes pagaliau turėsim puikią valdžią. Tai ačiū labai jums.